Tai nesenas sugrįžo namo. Kebulistas pabaigė darbus visus. Suvedžiojo tarpus kiek įmanoma. Atitempė teliką. Šitas kampas grįžo į savo vietą. Šitas kampas neturi savo priekinės išvaizdos geros. Nu, bet jisai pagal skaičiukus tupi savo vietoj, kas man yra pakankama. Visa šitie teliko priekinė dalis atsistojo lygiai horizontaliai į savo vietą. Šita pusė irgi buvo paėjusi į išorę, nes bankė buvo sulinkus. Šitoje vietoj per kampą buvo palinkę. Tai reikėjo vienur pastumti gilyn, kitur patraukti atgal. Nu, bet dabar radiatorius bent jau dėsis tvarkingai į savo vietą. Tai priekis plius minus. Ok. Kapotas tas pats bus. Čia buvo linkė ištiesinta, čia buvo linkė patiesinta. Ventai, aišku, susikraipė dėl to, kad kapotas ir tas pagrindas ant prisukti biški prarado savo formą. Nu, bet lempa savo vietose jau praktiškai stovi, jos prisisuka. Čia truputėlį blogai, nes yra išlūžę, bet aš turiu kitą šitą lempos korpusą, tai pakeisiu jį kažkada. Šitie laikikliai atsitiesins atgal, dar kuleris čia susidės atgal. Tai viskas po biškį grįžta į savo vietas, kur viskas turi būti. Aišku, Nissan'o skarda tokia plona, kad jinai pirštais lankstosi. Tai dėl to tokios silpnos bankės taip smarkiai ir linko. Galas irgi grįžta į savo vietas. Lempos šiandien tas pačios, jos, tiesą pasakius, keista, bet neišdužo. Dabar dedasi į savo vietą. Ta juosta po lempom irgi jau atsistojo į savo vietą. Viskas čia buvo atstatyta, kiek įmanoma. Na, aišku, iš viršaus užsidėsiu ir fenderis iki šitos vietos, tai net nelabai matysis, kad čia buvo kažkas. Tas sparnas gerai atsitempė, šitoj vietoj buvęs lenkimas dingo. Dabar čia viskas tvarkingai stovi. Durų tarpas irgi geras pasidarė, nes ta visa sparna ištempė į tą pusę. Biškių duris prikėlė, lyginant su čia esančia linija. Tai dabar duris geriau užsidarinėja, negu kad lyginant prieš krešą, kas buvo. Nes buvo biškių per žemai duris įstatęs, surinkinėdamas. Čia truputėlį yra per didelis linkis ir dėl to šita dalis yra žemokai, nu biškai pasikreipus žemyn ir tas tarpas nesuėna. Plius dar bagažinės. Linkis va per šitą vietą yra bagažinė, prarado savo kampą ir galas yra biškai nusilenkęs ir nelabai įmanoma atlenkt atgal, nes nu, rizika, kad langas bus išdaužtas. Žiniai, viskas maždaug taip atrodo. Buvo biškinė lygumų, viskas beveik atsistatė į savo vietas. Visa kūro sistema galės grįžti atgal į savo vietą. Reikės pasižiūrėti, kurioje vietoj kūro bakas čia remsis iš apačios, reikės iš apačios pakalt truputėlį, kad viskas grįžtų į savo vietas, kad kūro bakas susidėtų tvarkingiau. Nu, bet visai tvarkingai atrodo. Taip pat atkeliavo mano bodykito dalis trūkstamos. Čia galinis sparnas. Ten po apačia priekinis. Latviai pagamino dar vieną kopiją man. Galinio galbūt net nekeisiu, o paliksiu šitą, nes jisai neturi didelių skilimų. Turi kelias tokias įskilusias vietas, bet nu, jisai visas išlaikė savo formą. Jis pakankamai elastiškas. Nusipirkau, užsakiau kitą, bet turbūt nespėsiu jo perdažyti greitų metų. Tai turbūt reikės panaudoti tam tikrą dalį senųjų savo originalaus, ką tik nudažyto bodykito dalių. Galiniam bamperiui biškį mažiau pasisekė, trūksta jo gabalo. Priekinis sparnas irgi.
pametė čia apačioj. Visą gavlą, bet visos dalys tai yra išlikusios, tai galima bus kažkiek jį perkelt, jeigu norėsiu raudonos plovos, nesu dar apsisprendęs, su kuriuo bodykitu važiuot, ar važiuot su gerai sueinančiu, bet nedažytu, ar su sulaužytu, bet tos pačios plovos. Atkeliavo ir aušinimo radiatorius. Čia yra S14 ir 20 aušinimo radiatorius, kurį aš naudoju, nes man jo forma tinka ir patinka. Nu, jis įstato standartinės vietas. Taip pat atkeliavo kažkur čia visam šitam barnakė mėtosi nauji silikonai, kurie buvo pažeisti. Nebuvo jiems labai didelės bėdos, bet nu, jie nebrangus, tai geriau pakeisiu. Aušinimo feno dar trūksta. Šitas sveikas. Šitas buvo suėstas šitoje vietoje. Biškis sunkiau sukasi. Aerora filtras jau užsakytas, pagamintas, keliavo į Lietuvą. Tai realiai kaip ir nieko per daug netrūksta. Atkeliavo oro filtras. Robert rodė atsiuntė iš Latvijos. Paldies jam. SF Sprint Filter. Identiškas mano senajam, sauso tipo. 90 mm inletas ir 30 cm bendras aukštis kartu su flanšu. Tai žodžiu, kataloge tokių neturi, bet paprašiau, pagamino. Super. Nu ir vienas pirmųjų dalykų, ką reikia padaryti, tai reikia pakeisti šitą lempą su sulūžusiu korpusu, kuris šitam kampe yra sulūžęs. Turiu kitą korpusą, kuris nesulūžęs, bet plikas. Išdaužiu lempą kažkada jam. Šitas gal bus panašiausias dangtis jai. Ką nereikėtų to jodo naudo. Varikliukai kažkur. Čia turi statytis. Reikia perinkti. Tą lempą išsidžiau. Viską surinkau jau į šitą. Uždėjau dangtelį. Keliauja į vietą. Beveik viskas gerai sueina, bet kadangi čia viskas taip minkšta, tai bus nesunku sureguliuoti viską ir sutampyti. Pakeičiau lempą į, kaip maniau, geresnę, nu bent jau tiesesnę. Dabar blogiau kapotas sueina. Miškai čia tarpas didesnė šitoj pusėj. Nu, man su kebuliniais darbais neįtin sekasi. Reikėtų gal kažkas kojas pirti čia. Bet išsitaškytų viskas ir sugriūtų. Nu, vėlime. Dabar interkulerio eilė. Interkuleris jau savo vietoj. Kabanį su varžtu. Tvirtai prisuktas. Vėl visas juda su visa mašina. Lakikliai biškai kreivi. Nes pats telikas yra paės į vairuotojo pusę. Netitempia pilnai. Na, bet anyway. Iš silikonų ten yra pakankamai daug laisvės. Ir čia esant silikonas, kur gavo bankę arba nuo kėbulo, arba nuo bamperio, tai jisai paplyšęs biškį. Ne kiaurai praplyšęs. Na, bet pakeisiu į naują. Ir vienas patarimas, kaip lengviau uždėti silikonas, tai paėmė stabdžių valiklio, brake cleanerą, papirškį ant varį paviršiaus, ant kurio mausi, į silikoną ir užmauni labai lengvai. Aišku, man dabar sunkiai gaunasi vieną ranką, bet nu, tupi savo vietą. Aišku, apsuksiu, kad šitą negražaus užrašą nesimatytų kitą pusę.
Šitą interkulerio alkūnę truputėlį turi čia linkimą. Tai su dujiniu degikliu šildysiu. Lengviau tiesintis. Visas interkulerio vamzdynas jau savo vietose. Viskas sudėta, susukta, suvaržyta. Čia priekyje irgi viskas atšviežinta. Šitą pusę likusi nauja, nieko jai nebuvo atsitikę. Viskas viršu čia sukrauta irgi. Naujas oro filtras. Cool. Nesanas keliauja atgal ant keltuvo. Toliau aiškinsiuos ir surinkinėsiu važiuoklę, kurą baką. Dabar išsiardau važiuoklę priekyje, noriu patikrinti, ar šitie pirštai nėra linkę. Taip pat reikės koilą išsirinkti ir pasižiūrėti, kiek smarkiai jis yra paveiktas. Daugiau viskas atrodo. Ok, nu bet suvedimą galėsiu pasidaryti iš šituo vietu. Čia jau pagrindiniai mazgai išradyti. Išimti abudu pirštai, tiek vairio traukio antgalį, tiek stebliai. Tai vairio traukio antgalį matosi šitas pirštas garantuotai linkęs. Nu, naujo nežinau, ar spėsiu užsakyti, ar spėsiu atkeliauti, ar reikės gamintis. Šitas panašu, kad tiesus. Sudėtinga yra pamatyti ir pamatuoti. Bet atrodo šitas ok. Reikia kitą pusę dar išsilupti. Ir sulyginti su šito. Koilas išardytas. Pradėjau žiūrėti, kas ten gerai, kas blogai. Apatinė kolba gera. Statmena, savašiai, niekur nepabėgė. Mountas veikas. Spiruoklė niekad nieko neatsitinka. Pati kolba, palyginus su liniuote pridėjus, gal kažkurio vietoj ir yra. Turi kokį pusę milimetro dobelę šito vietoj per vidurį. Bet jos darbui tai neįtakoja. Ir dar čia viršui matosi, kad jinai buvo restauruota pas Weir Dynamicsus, čia po kačiargos krešo man buvo tas galiukas nulinkęs, tai nupjovė privirino kitą, bet jisai tiesus. Tai maždaug tas koilas, jeigu ir turi čia kažkur mažą linkimą, bet anyway, jis yra geras ir keliavo atgal į mašiną. Po išsamesnių matavimų paaiškėjo, kad šitos apatinės šakės pirštas yra linkęs truputėlį, šito vietu per sriegį yra palinkę. Labai sunku buvo pamatuoti, bet ten su tais įrankiais aš pamačiau, kad ten apie vieną, pusantro laipsnio yra linkęs į šoną. Tai apačia gera, iš jūs palinkęs. Žodžiu, Vilniuje yra jų atstovas, Parshopmaxo, tai turi spersų, mėginsiu gauti. Bet su šitais dalykais biški yra liūdnesnė istorija, nes jie yra gerokai sulinkę, juos jau reikės išmesti šiukšlių dėžę. Šitų greitų metų gauti tikrai negausiu, tai reikės arba pasigaminti naujus juos. Nu, iš plieno gabalo. Arba nežinau, gal reikės tada vairo traukio angulis pasikeisti standartinius. Dar nesugalvojau. Nu, bet laiko dar yra, tai išsispręs. Kaip gerai yra turėti draugų, kurie atstovauja Parshopmaxą. Tai vakar aš sėšinau, kad šitas daiktas linkęs. Bet jau turiu porą naujų. Per joninės, nedarbo dieną. Žiauri osam. Vairuotojo pusės važiuoklė irgi visą keliavo lauk. Reikia patikrinti, ar šitas pirštas vairo traukiai. Ir šitas apatinės šakės pirštas nėra linkęs. Taip pat noriu patikrinti, ar stebulės šito vietu nėra linkusios. Nu, sudėsiu vieną su kita, patikrinsiu. Nieko šitai pusė nėra blogo. Nu, tiesiog. Kad ardau viską, tai patikrinsiu abi pusės, ar tikrai viskas yra gerai. Išsėdžiu stebulę, radau, kad vairuotojo pusės pirštas tiesus. Pamatavau,
šitas klevio pusės pažymėtas kaip kad biškilingės. Nu, spersai jau čia atkelevė. Ir susidėjau abi dvi stebulės. Susikabinau su magnetu per plokštumą. Ir matau, kad viskas ok, stebulės nepabėgusios. Viskas labai panašu. Aišku, žiauriai sudėtinga pamatuoti šitą dalyką. Didžioji dalis iš šakies. Bet nerandu nieko, kad būtų link panašu, kad tik tai gamybos metu kažkur paviršių apdirbimo skirtumai lengvi. Ir viskas. Ledas. Kiek leisti? Štenga. Man atrodo, tas ta juosta ten. Ką, nemesta. Pakelti. Prikelsim. Bakas atsistoja vietą. Viena juosta jau prikabinta. Dabar ilgas varžtas. Gal neverž dabar iki galo, kol antros nepasigavom. Bet jis biškai išsilenks. Antra bus lengviau pasigavom. Antra juosta. Čia jai reikia irgi ilgą varžtą. Einu ieškot. Bakas jau savo vietoj. Šitas irgi jau pasistoja ten, kur turi būti. Reikia išsiaiškinti, kur kokios šlangos ateina. Ir kaip jas sujungti. Ir ar susidės dabar, kur yra filtras su pompa ir atstojininkas. Šitoje vietoje standartinės vietos, kur buvo padarytas tvirtinimo vietos. Nu, įdomu, kaip čia tiesinsis dabar. Šitą kampą reikia pagauti. Ne taip lengva, ką? Nu, aš jau labai man kojų užtenka čia iš. Gal atneštų plaktuką didelį gaminį. Bus paprasčiau ir lengviau. Gal. Iškeina. Kuro pompa čia į rivnutus. Truputėlį blogai statos. Reikia patiesinti viską varžtą. Ir nu, jau ties. Dabar dės. Jung degimą, pasižiūrėsim, ar veikia čia viskas. Geras garsas. Na. Tuoji, jo. Garsai tai geri. Na. Na, ne. Nice. Niekur neleidžia. Cool. Kas toliau? Priekinės stebulės keliauja atgal. Su naujais pirštais apačioj. Daugiau viskas lieka sena. Vairo traukės vėliau išspręsiu. Dabar svarbu tik surinkti, kad važiuotų. 21 amžiaus technologijos. Su 3D printeriu atspausdinta dėžutė. Čia dar tik tai maketas ir trafaretas. Masės išjungėjų, kuris įsistato ją. Čia dar bus išpjovos varžtam, kad čia varžtas įstatytų. Ir kad kabelis va taip įsidėtų iš tos pusės. Tada yra toks dangtelis, kuris užsideda iš viršaus. Kažkaip nesiseka man dabar su, bet maždaug. Va šitai. Ir tada visas šitas masės išjungės galės čia būtų stovėti ant akumo dėžės. Radiatorius jau sutvarkytas. Čia sulituota su alavu, man atrodo. Ir dabar liko jį tik tai ištiesinti, kad jisai nesisuptų. Reikia kažką pakišti po kampu. Tiesiog užlipti ir tiesinti. Radikas jau ištiesintas. Dabar reikia pasižiūrėti, gal pavyks prikelti šitą feną. Jeigu ne, tai tada kitą reikės pakeisti.
Šitas jau nusėmė. Kur tas žiedas yra, pamečiu. Anyway. Ai va. Tokiu laikosi šitas daiktas. Čia yra šplintas. Ir per jį sukasi. Man dabar kaip tą išradyt. Nieko stebuklingo. Keturi šepetėliai. Biški linkęs korpusas va šitoj vietoj. Reikės tą korpusą čia pamėginti patiesinti. Ir paskui apvertus išardyti šitą. Ir sudėti viską iš šepetėlius į šitą patinę dalį ir užmau tą korpusą. Kaip šitą padarysiu, dar nesugalvojau. Tai išsėmė centras iš šito housingo. Čia magnetai. Dabar magnetus reikia sudėti be šiukšlių į... Nu, pasivalė truputėlį. Kaip tempia. Nesilpni. O, va. Dar vienas liko. Palaikim biškį. Mažesnis tarpas, negu kad magneto plotis yra. Ai, čia tas spiruoklis. Šis. Fuck. Biškai kitaip reikėjo rinkti. Iš pradžių reikėjo įdėti centrą į angliukus. Tada sudėti magnetus. Užtapiau biškai hermetiko, nes buvo prieš tai sugrimetinta. Tas ištiesintas. Dabar reikia sugalvoti, kaip jį uždėti atgal. Bet aišku, jį uždėjus reikės, nu, šelę čia per centrą pataikyt ir su... Kištė, nes labai, nu, tait, iš šitą guolį lenda. Nesugalvau dar. Mano mėgstamiausias įrankis, šitą daiktą, gal šitaip dedam, ar aukštinkom. Tai, jo, galime tai. Nu, jeigu nepasiseks, tai blogiausia, ką padarysim, tai nedėsim visos šitos serijos niekur. Šiaip. Tai pala, ką mums reikia spausti? Mums išorinę dalį reikia spausti. Išorinę reikia spausti. Ai, nu tai įsiai. Taip. Arba veiks, arba ne. Ei, gana. Užgolė reikėjo. Nu, užgolio reikėjo, jo. Kaip dabar atrasti tokią mažą dėmą? Galvoti reikia paim. Tai prilies, liečia. Nu, gal jau gana, žinau, keliame virš. O, kažkas traška. Nu, davai. Žiūrim, kas gal. Nu, gal ir zibis. Domais iki galo čia dėjo. Aš nežinau, galim dar paspausti. Aišku, čia šitą plasmasę jis išmaigė, tai dabar nesuprasė čia iki galo. Bet tai mums svarbiausia yra šita vieta. Jo, jo, jo. Kad atsistoti tiesiai. Šiaip tai plemba. Looks promising. Dabar ką galim padaryti? Uždėti tą feną ir prasukti. Jo, sukti. O kur jo šplintosi? Ai, va čia. Man atrodo, dar trūksta, nes jis nelenda. Ai, nelenda. Tai tiek, Belė, kaip pataikysi centrą svarbu ir paskui jis ten atsistosi. Ei, paskui nenumausi. Numausi. Numausi. Tą kartą. Panašu, kad fiks. Sirius, sen. Bet dabar neišardyti mums reikia, kad mes jį išsirinktumėm, nes... Susukam. Jo, žinai kaip yra. Čia šitam fene yra laikikliai. Čia ir jis turi būti žemyn. Va šitaip ir čia yra jo pinas, ant kurio jis stovi.
O, dan. Reikės paskas repliam į darbiškį paspausti. Iš tam pačiu. Nu. Ai, ne šis, žinau. Čia atvirkštinių reikia. Nu, bet... Vos, vos. Radus. Tai jau sudėti fieną jau. Šitas fienas tais laikykliais, kaip ir buvo anksčiau. Bet šitie laikykliai visi mano išlakstę šaibom. O kiti kinetiški turimi netinka į tas pačias skylės, reik per daug modinti. Paprasčiau bus tiesiog per kitas mountinimo vietas tuos prisukti tiesiai, nu, ne prisuktas, uzateškiam pritraukti tiesiai prie radiatoriaus korio. Haltūra, bet veikia. Viskas zabis tik tai. Čia remės, tai reikia su bulgarkiai išspėjo. Bet pagal telką gaunasi, kad nu, šitą vietą yra gerokai aukščiau ir paėjusi čia. Nu, turint omeny, kad jisai vienodai stovi vienose pusėse. Nu jo, čia ne, neištiesinta kaip reikia. Nu dabar tai nepavykti, tikrai. Niekur nesirėmė, išskyrusi. Ant išpjausi, fakit ir. Radikas savo vietoje jau pritvirtintas, fienai pajungti. Prieš užplanskis reikia pamėginti, ar fienai veikia normaliai. O ko jis neveikia? Klemą atjungta. Shit. Gerai, let's. Nu, Allah akbar. Perdegė saugiklis iš karto. Aha, iš karto. Shit. Nu, 20 amperų saugiklis net laikė, vadinasi, užsitrumpinės fenas ir kažką chujovai surinkom. Oh well. Nu, bet turim vieną veikiantį fieną, tai... Žodžiu, pilom važiuojam. Žiūrėsim, kas gausis. Tai užpiliam ušeku. Tas fienas nesustvarkė. Atsidėdus. Nu, bet kitas yra veikiantis, tai reikia... Apsikurt, pabirbint, pasižiūrėt, ar... Radiatoris gerai suklyvotas. Šakio apatinis 11-12 kg. O šitie važiuoklės storkinti visą.
Dabar vairą traukia angliai. Pasidėjau standartinius. Bet kuriam laiko bus ok, kol ištekins pirštą. Irgi nulis. Mhm. Nesimato. Matas. Žalia gražu, nulis. Dabar su tau pleitais pasimatuosim tau vienas ar tau autas. Ir tada pagal tai priekį pasidarysim. Tau pleitą uždėti. Ruletės. Čia gale 1, 8, 4, 3. 3, o čia 1, 8, 3, 1, 8, 3 ir 9. Tai turim... Tauvino... 6. 6 milai tauvino. Ne 6. Miloju, 4. Iški mažokai. Reikia pasižiūrėti, ar aburatui tiesiai stovi pagal kėblą. Ir gal vieną reikės pasukti biškį. Gal įsivedimas dan. Nulis kamberio. Ir 11 milų tauvino. Liko priekyje įsivedimą padaryti. Šitą rato kastris nepabėgęs. Šitą rato kastris pabėgęs. Tai reikės padaryti padarius įsivedimą. Kastrį pristatyti keleivio ratą pagal vairuotojo ratą. Padarėm įsivedimą. Bet suvedimo metu dar pakeitėm ratus iš 8G 8,5. Ir dabar skrabreidijus pakilo, tai yra padidėjo. Ir dabar susukus ratus įslengsti šitoje vietoje remiasi. Tai nors ir kasteris per abi pusės geras, ir suvedimas jau geras padarytas, bet dabar mes turim kasterį biškį padidinti ir atitraukti ratą į priekį. Dėl to, kad ratlankus pakeitėm. Biškiai ilgai trunka šiandien šitas visas darbas. Atrodo smulkmena tokia pasidaryti suvedimą, bet nu, trečia valanda sukasi. Nu, su suvedimu baigta, tada su kitu kasteriu suvedimu vėl baigta. Šitoj pusė reguliavimo labai nedaug likę. Dar mažinti kasterį jau praktiškai neįmanoma bus. Dabar po tiek valandų suvedimo darimo reikia patikrinti, ar ratas nesiremia į sparną. Gali palaikyti sparną iš? Savo vietoj jau. Galinis bumperis irgi savo vietoj. Ir jau raudonas. Neplaunam, nudažom. Jo. Ledas, ką? Mhm. Kaip niekur nieko. Kaip naujai. Man atrodo, čia tas gabaliukas, kur buvo, aš jį pamečiau kažkur. Šitą tai neradau, jau ne. It's gone. Mes nesimatome. Ne, čia. Beveik pabaigtas renginis anas. Šitą pusę ledinė, parodinė tokia. Fotkėse gražiai atrodys. O šitą pusę surinkta su visais senais bodykito su blowintais parcais. Viskas ant zateškių. Biškiai dažų. Tarpai beveik sueina. Bolis pasistengia. Nusprendėm dėti seną bodykitą, nes nu, jisai raudonas yra ir nėra kažkokių dalių, kurių trūksta.
tai geriau iš toli mašina atrodys visą raudoną, negu kad su naujo budikytu, kurį aišku pagamino, bet nespėjau nudažyti. Tai dabar yra sekmadienis, penktadienį mašina jau turi būti ant ralo ir keliaus į Kuršėnus. Liko tik tai langai įsikliuoti. Reikia klijų grunto, biškį stiklo klijų ir įsikliuoti langą, jeigu lis. Nu bet, anyway, 99% padaryta. Liko tik tai susiruošti Kuršėnam ir ten nuvažiuoti.